gali būti, kad ir būtent Facebook'e vyksta transliacijos, bet online. Manau, kad ir šitą transliuoja. Tai va. Tai sveiki visi. Susirinkę padiskutuoti tokia labai tikriausiai visiems aktuali labai tema. Mano vardas yra Goda Raibytė, būsiu šios diskusijos moderatorė. Esu mokslo žurnalistė ir mano pagrindinis darbas yra padėti žmonėms susivokti visokiose technologijų ir mokslo vingrybėse. Ir tikiuosi padėsiu susivokti ir šios dienos temoje, tai yra žalioji energetika. Iš karto noriu pasakyti, kad visada diskusija būna įdomesnė, kai klausimų yra ir iš auditorijos, tai jeigu kažką turit paklausti, tikrai visada klauskit, žinau, kad pašnekovai tam yra nusiteikę ir netgi sakė, duokit mum tų klausimų daugiau. Ir šiandieną pakalbėsim tokia labai aktualia tema, aktualia ir todėl, kad tikriausiai, jeigu sekat būtent programą, tai tikrai nėra pirmoji diskusija apie žalią energetiką. Tai parodo, kad tai tikrai dabar yra, kaip sakoma, karštoji tema, nes klimato kaita yra antropogeninė. Tai reiškia sukelta žmogaus veiklos ir tai yra faktas, nepaisant įvairios propagandos ir teorijų neteisingų, kad neva tai yra natūralūs procesai, tai vyko ir vyksta visada ir mes dabar čia tiesiog savo gyvenkim ir niekas čia nepasikeis. Iš tikrųjų, mes ją sukeliam, nes mes į žemės atmosferą išskiriam labai daug šiltnamio efektą sukeliančių dujų, kaip pavyzdžiui anglies dvideginis. Ir dėl to iš kosmoso, iš saulės ateinanti šiluma negali ištrūkti į kosmosą. Ir dėl to mūsų klimatas vis spartėjančiai kaista. O energetikos sektorius yra laikomas vienu didžiausiu teršėju, kai kurių mokslinių duomenų ataskaitų duomenimis tai yra nuo 30-40%, bet jeigu skaičiuosime elektrą, šildymą ir transportą, tai indėlis į klimato kaitą į anglies dvideginį prasideda nuo 70%. Tai kai mes kalbam apie kažkokius drąsius sprendimus, ką reikia mums dabar daryti, tai visų žvilgsniai krypsta į energetikos sektorių. Ir šiandieną mes pakalbėsime su energetikos sektoriaus atstovais. Tai, kaip ir sakiau, nebijokite savo klausimų ir norėčiau pristatyti šalia manęs sėdi Daiva Garbaliauskaitė, energetikos viceministrė. Paplokim. Kairiajam nuo manęs kampe sėdi Darius Milčius, Lietuvos energetikos instituto vandenilio energetikos technologijų centro vadovas. Ir Paulius Kozlovas, Ignitis grupės inovacijų vadovas. Tai mano pirmas klausimas yra, kalbant apie klimato kaitą ir apie žaliuosius sprendimus, inovacijas, kurių mes turėtume imtis, kažkaip mes per lietai veikiam. Kai pasaulyje ištiko pandemija ir vairas buvo perduotas mokslininkam ir ekspertam, netrukus buvo sukurta vakcina, viską labai greitai padarėm. Kalbant apie žaliuosius sprendimus, kartais inovacijos iš tikrųjų pasimeta įvairiose biurokratinėse vingrybėse ir galiausiai lieka neįgyvendintas. O klimato kaita yra tokio lygio problema, kad mes tikrai neišspręsime jos vienu skiepu, kaip padarėm su COVID-u. Tai mokslininkai sako, kad laiko deryboms nebėra. Ir kad mes turime veikti jau dabar, bet klausimas filosofinis. Ar mes esam pajėgus dabar veikti? Daiva, gal nuo jūsų. Na, turbūt pirmiausia reikėtų pradėti iš toliau, ar ne? Tai apžvelgti Lietuvos pastarąjį dešimtmetį ir mūsų energetinį kelią, ką mes nuveikėme. Tai visų pirma, turėdami LNG terminalą Klaipėdoje, mes galime didžiuotis, būdami ta šalis, kuri viena pirmųjų atsisakė rusiškų dujų iš Europos Sąjungos šalių. Ir tai iš tikrųjų yra sprendimas, kuris padarytas seniau ir jisai davo labai tikslingų rezultatų dabar. Tai energetikoje iš tiesų projektai neretai yra ilgi. Ir tai yra, na, tokios strateginės vizijos yra klausimai, kaip jos susiplanuoja ir kokių sieki tikslų, ar ne.
Kitasgi dalykas - Ignalinos atominė elektrinė, kuri kažkokiu metu buvo uždaryta, ar ne, ir reikia pripažinti, kad tie strateginiai sprendimai užsitikrinti nacionalinę generaciją, kada mums jos dabar tikrai trūksta, nebuvo pakankamai padaryta ir išvystyti. Tai 35% mes pasigaminame Lietuvoje ir visą likusią dalį mes importuojame. Tai ši situacija tokia rodo dviprasmiškai, kad energetikoje yra reikalinga ilgalaikė strateginė vizija ir ta vizija turi sekti konkrečiais planais. Aš dar šiek tiek norėčiau jūsų paklausti iš karto, kaip tą strateginę viziją ir ilgalaikius planus paveikia Rusijos karas prieš Ukrainą? Tai absoliučiai, kaip turbūt ir visus sektorius, energetikos sektorių, tai paveikia ypatingai ir tiesiogiai ir turbūt kiekvienas iš mūsų šiandieną jaučiame tai. Apart karo Ukrainoje, kurį kariauja Rusija, Rusija taip pat kariauja energetinį karą prieš visą Europos Sąjungą ir Lietuva čia yra ne išimtis. Todėl iš principo, ką jau pajutome nuo pat pirmųjų karo dienų, tai kad turime judėti greičiau, užtikrinčiau ir padaryti sprendimus, kurie yra reikalingi tam, kad mes taptumėm kuo greičiau energetiškai nepriklausomi ir tai jau įvairiomis kryptimis tiek sinchronizuoti su vakarų Europa, tiek turėti pakankamai nacionalinės generacijos tam, kad nereikėtų matyti biržose dabar tokių kainų, kokias stebime. Mes dar apie kainas pakalbėsim, bet norėčiau dabar apie Lietuvos pajėgumą dar, Pauliau. Jums pirmasis klausimas. Jo, reikalas toks turbūt, kad jeigu būtų šita diskusija vat, praeitis metais, tai būtų kalbėti gerokai lengviau. Būtų viskas aiškiau ir tie planai ir tos visas tendencijos išdėstyti būtų turbūt galima būtų paprasčiau. Bet dabar, kai turim situaciją, kas darosi su gamtiniam dujom, kas tiesiogiai daro įtaką elektros kainom, tai dalykai vyksta jo tikrai nevaikiški ir mum dirbant su inovacijom, kur vis laik būdo mintis į priekį, labiau kaupti žinias, generuoti supratimą apie kas gali vykti ateityje, kokie sprendimai, bandyti jų ieško, taikyti, tai dabar viskas per vat, pusę metų apsiverčia, kad jų reikia čia, dabar. Ir niekad iš tikrųjų tiek neturėjom darbo, kiek dabar jo yra. Tai man kas tik tais džiugu, kad lietuviška kapitalo įmonė, Ignitis pavadinkim, turi mandatą davęs turėti tos resursus, kurie žiūrėtų į priekį. Ir kai atėjo va šita diena, mes nesėdėjom, kaip sakyt, nulio fazėje, kur gyvenom patogiai ir gerai, bet buvom investavę prieš tai 3-4 metus į priekį. Pasižiūrėti, kas vyksta, kokie galimi sprendimai ir dabar mes juos, tas žinias taikom ir labai didelį apimtį turiuomenį, tai yra įsiuvama ir į grupės įmonių strategijas ir į artimiausius projektus ir planus. Tai pajėgumai yra, laiko, kaip visada aišku, reikėjo vakar, bet tikrai esam geresnėje pozicijoje, negu galėjome būti. O kaip dėl politinės valios? Ar jums kaip sektoriaus atstovui užtenka Lietuvoje to? Sakyčiau, prieš metus ta politinės valios dedamoji dar būtų turėjusi svorį, bet dabar patys vartotojai ir verslai ieško tų sprendimų ir kažkokio papildomo skatinimo dažnu atveju net nebereikia ieškoti. Tai svarbiausia, kad tai būtų visos sudarytos galimybės tos sprendimus taikyti, kad ir kas jie bebūtų, ar tos pačios generacijos vystimas, ar reguliavimas tam tikrų naujų sričių, papasakos darius apie vandenilį daugiau. Tai aišku, tie dalykai higieniniai turi būti prasprasti, bet tai nebėra, kad reikalinga ištiesta ranką atėjus pas ministeriją prašyti paramų. Tai situacija jo tikrai pasikeitus yra labai stipri. Dariau. Taip, tai čia turbūt, kaip Paulius minėjo, šiek tiek galėčiau apie vandenilį papasakoti. Tai kalbant apie pasaulinės tendencijas ir pasaulinę situaciją, tai technologinius sprendimus šiandien mes turime. Turime kaip pereiti į žalę energetiką, turim kaip atsisakyti naftos produktų, turim kaip atsisakyti gamtinių dujų. Bet jeigu mes pasižiūrėtume iš kainos pusės, tai kainos yra vandenilio technologijų ženkliai brangesnės negu
reiškia, norėtųsi. Ir kitas dalykas, kad dabar, kai visi kalba apie vandenilį ir visi nori vandenilio, kainos nekrinta, o kyla. Ir tas vandenilio technologijų kainų toks aukštas lygis, mano asmenė nuomonė, įsilaikys iki kokių 25 metų, kada daugelis kompanijų, kurios gamina vandenilio generatorius, pavyzdžiui, arba saugojimo pajėgumus, kūro elementus, pasileistos, taip vadinamus savo gigafactories, kurie ženkliai išaugins galimybės. Dabar, grįžtant prie jūsų komentaro dėl to, ar mes galime tikėtis vakcinos, tai energetika yra labai keistas sektorius, reiškia, inovacijom ateiti iki gyvenimo reikalingas labai ilgas laikas. Paimkime kūro elementus ir vandenilio technologijas, jo žinomos nuo 19 amžiaus, o šiandien mes jas bandom taikyti masiškai. Tai pažiūrėkit, kiek metų praeina. Kitas dalykas, kad energetika iš tikrųjų reikalauja labai didelių investicijų. Ir jeigu žiūrėsim į vandenilio technologijas, į atsinaujinančias energetikos technologijos, jos yra fragmentiškos. Dabar yra labai didžiulis pakilimas, mes visi stebim, kad yra labai daug sektoriuje pinigų, bet aš, pavyzdžiui, esu 20 metų vandenilio technologijos ir tiesiog galiu pasidalinti savo patirtim, kad pirmas bumas, kurį mes išgyvenom ir kada aš atėjau į vandenilį, buvo 2003-2005, Jungtinės Amerikos valstijos Freedom Car Initiative. Tai Bush administracija buvo nusprendusi sukurti automobilį, kuris būtų sukurtas Amerikoje, varomas vandeniliu, visiškai nepriklausomas nuo importinės naftos. Reiškia, tada buvo įmesti dideli pinigai, buvo padaryti tikrai pirmieji darbai, išleisti pirmieji automobiliai ir skalūnų revoliucija. Taip pat pasikeitė administracija ir nežinau, kas atsimena mokslo istoriją, tai atėjus Bush Obamos administracijai, jie pradėjo kalbėti apie tai, kad mes vystysim saulės energetiką ir jie ten turėjo tokį šūkį Solar Cells as Paint. Nu, ta prasme, jūs nudažote namą ir jis yra kaip generatorius, jau reiškia, nuo apšvietimo. Ir vandenilis buvo pamirštas. Pamirštas buvo, aš pasakyčiau, iki kokių 17-16 metų. Ta prasme, mes turėjom tokį tarpą, kada investicijos labai nedidelės. Ir tada buvo saulės energetikos ir baterijų investicijų laikas. Dabar žmonės suprato, galbūt vandenilis gali duoti tam tikrose srityse geresnius sprendimus, vėl mes grįžtam į vandenilį. Tai va tas netolygumas ir atsispindi, kad technologijas turim, bet šiek tiek per brangios. O kalbant apie vandenilį, tai kiek jis yra kritikuojamas iš mokslininkų pusės, tai yra, kad jo išgavimu, jo gamybai vis tiek yra naudojami tie konservatyvieji ištekliai, tai yra iškastinis kuras. Tai kurioj vietoj tiksliai vandenilis sutaupo mūsų klimato ir planetos sąskaitą? Kada mes kalbame apie vandenilį, jūs turbūt daugelis girdėjot, kad jis apibūdinamas naudojant spalvas. Ten yra žalesis vandenilis, mėlynasis vandenilis, purpurinis vandenilis. Tai būtent tos spalvos priklauso nuo to, kiek CO2 yra išmetama į atmosferą gamybos metu. Tai žalesis vandenilis, mes turime vandens elektrolizės procesą, kurio metu mums reikia žalios elektros energijos, kuri gali būti gauta iš, pavyzdžiui, vėjo energetikos, saulės energetikos. Kaip Danija dabar daro. Kaip Danija daro. Tai suskaidom vandenį, deguonį panaudojam kitose sektoriuose, vandenilį panaudojam energetikai, tai išmetimai yra tik tai tiek, kiek reikia pagaminti įrangą. Tai prasme, įrangos gamyboje vis tiek reikalingi tam tikri procesai, kurie turi CO2 išmetimus, bet pačio vandenilio gamyboje CO2 išmetimų nėra, jie yra nulis. Dabar, jeigu kalbam apie kitą alternatyvą, kuri Europos Sąjungoje iki 30 metų svarstama vienodai, kaip ir žaliosios iniciatyvos, pas mus Lietuvoje, tai apie tai nedaug kalbama, tai yra mėlynasis vandenilis. Ką tai reiškia, mes turim gamtinės dujas, angliavandenilius, biodujas, jie skaidome į vandenilį ir anglies junginius. Anglies junginius neutralizuojame, įvairios technologijos, gal čia nesiplėsiu, reiškia. Nu ir turim vėl tą patį vandenilį, bet šiuose procesuose mes jau turime CO2 išmetimus. Dabar kiek? Jeigu iki 10%, tai mėlynasis vandenilis. Jeigu daugiau, jis vėl įgauna kažkokią kitą spalvą, reiškia. Bet ta prasme, vandenilis iš anglio vandenilio, jisai turi savo pėtsaką, bet jisai yra labai mažas palyginus su pilkuoju vandeniliu, kuris gaunamas tiesiog iš naftos ir ten gamtinių dujų. Tai kai kalbam apie vandenilio inovacijas Lietuvoje, mes kalbam būtent apie mėlynąjį arba žalį tą vandenilį.
Mano žiniom, kiek dirbo mano kolegos, visi mes dirbame žalio vandenilio srityje, neturime sąsajų su mėlynojų vandenilio pakalkas. Ar yra klausimų iš auditorijos? Žinokit, jeigu jūs neužduosit, aš klausiu. Tai arba užduokit jūs, arba tada aš ir klausinėsiu. Tai klausimas, kuris, nežinau, žmogaus Lietuvoje, kuris dar nebūtų pagalvojęs apie tai, bet kodėl brangsta energetika ir kada galime tikėti stabilesnių kainų? Daiva, nuo jūsų jūs čia seniausiai nekalbėjot. Tai turbūt klausimas, kuris natūraliai kyla dabar kiekvienam iš mūsų, ar ne? Tai kontekstas, kodėl apskritai šiandien stebima tokias kainas biržose, savo sąskaitose, tai yra, atsakymas yra labai aiškus ir vienas, tai yra karas Ukrainoje ir Rusijos energetinis karas prieš Europą, ar ne? Tai kaip ir šiandieną žinome, kad dujų vamzdis Nord Stream, ar ne, yra pribotas į Europą Rusijos sąmoningais veiksmais. Ir iš tikrųjų, neturėdami pakankamai nacionalinės generacijos, mes esame įkaitai šitos situacijos ir darome viską, kad kuo greičiau taptume energetiškai nepriklausome ir užsitikrintumėm savo nacionalinę generaciją. Tai ir tą darome keletų būdų, ar ne? Tai visų pirma, turime jau priimtus visus reikiamus teisės aktus dėl jūrinio vėjo vystymo Baltijos jūroje. Tai yra vėlgi inovacija, iki šiol to nebuvo Lietuvoje, tačiau technologijos tobulėja, ar ne, ir mes jau turime galimybę pasistatyti elektros generatorius, kurie ganėtinai intensyviai galėtų gaminti elektros energiją ir tiekti į sausumą, tai yra Baltijos jūroje. Tai pirmasis Baltijos jūroje parkas bus pastatytas iki 2028 metų, aukcioną stebėsime jau kitų metų rudenį. Ir taip pat stebėdami šią nepaprastą padėtį energetikos sektoriuje, šiais metais taip pat paskelbsime koncepciją dėl antrojo jūrinio vėjo parko. Mes turime iš tikrųjų nedidelį, ar ne, tą pakrantę nedidelę Baltijos jūroje, tačiau pačiame kontinentiniame šelfe mes turime galimybę pasistatyti daugiau kaip 3,3 gigavato būtent jūrinio vėjo generacijos. Kiek tai yra išvertusi žmonių kalba, tai yra tokia maždaug 4 parkai. Vienas parkas, apie kurį aš miniu, tai yra 700 megavatų. Jis gali užtikrinti apie 25% visos Lietuvos poreikio. Tai reikia suprasti, kad tai yra didžiulis kiekis ir didžiulis indėlis į mūsų energetinę nepriklausomybę. Kita dalis tai yra sausuma. Sausuma ir ką mes galime pasistatyti vėjo, saulės, energetikos sausumoje. Tai šią Liepos mėnesį yra patvirtintas proveržio paketas Seime. Tai yra paketas teisės aktų, kuris įtvirtina ir eliminuoja turbūt ankstesnį požiūrį į atsinaujinančią energetiką kaip alternatyvę energetiką, nes reikia pripažinti, kad ilgą laiką mes gyvenome ir nesuprasdami, kad saulės vėjo energetika tai yra galbūt kažkas brangaus, galbūt kažkas, kas mums ten nepatinka, kažkas ten sukasi. Ten... Ko neužtenka Lietuvoje. Taip, tai būtent proveržio paketas yra tas rinkinys, kuris eliminuoja ilgas procedūras, sudėtingas procedūras tam, kad galėtų vystytojai lengviau, paprasčiau ir greičiau užtikrinti mus tą sausumos generaciją, tiek saulės parkų, tiek vėjo. Tai taip pat ir suteikia galimybę kiekvienam iš mūsų tapti gaminančių vartotojų ir taip susimažinti savo sąskaitas ir taip pat būti tuo, kaip sakant, kariu, kuris prisideda prie energetinės nepriklausomybės. Pauliau, ar turit ką nors pridurt? Jo, dėl kainų, tai situacija mano akimis man aiškiai ir paprastai yra. Mes busim atsparus jų kintamumui, kas yra neišvengiama, kainos niekada nebus pastovios, jeigu kalbame apie laisvą rinkos ekonomiką.
Tai jeigu norim būti atsparus jom, turim sėdėti ant abiejų kėdžių vienu metu. Būti ir vartotojui, ir gamintojui. Kito kelio nėra. Tai mano supratimu ir ties ko mes dirbame ir ieškome sprendimų, ir žinau, ir ministerija į tą pusę dirba, ir tai sudaryti visas sąlygas gyventojams paprastais, aiškiais, nesudėtingais metodais investuoti į gamybinius pajėgumus ir atsisėsti gamintojo kėdėje, tuo pačiu esant vartotojui. Tai paprastai paaiškinant, jeigu biržoje kainos yra didelės, jūs mokėsite most likely, kaip sakant, labai tikėtina didelę sąskaitą namuose, bet tokiu atveju jūsų turimas gamybos pajėgumas taip pat generuosim solidžią gražą. Tai reiškia, sudenginėti šitas abi vietas yra protinga ir šalis jau kai kurios išidėjusios yra iki galimybių investuoti net į jūrinį vėją gyventojui. Kažkokią dalį vėjo jisai įsigyja ir generacija arba eurai uždirbti tame parke dalis priklauso jam. Tai mat, manau, čia yra mums kaip gyventojams labiausiai svarbu, bet aišku, reikia nepamiršti visą laiką ir verslo, kurie iš tikrųjų aprūpina darbo vietom ir pas juos situacijos yra šiek tiek sudėtingesnės, ten jau taip viskas paprastai nesisprendžia. O kaip yra dėl žiemos, nes dabar tiek Lietuvos, tiek užsienio žiniasklaidoje dažnai kalbama, kad žiema čia bus pati baisiausia ir čia Europa tokios žiemos energetiškai iššūkingos, kaip čia pasakyti, nėra mačiusi. Daiva, kaip manot, kokia bus ta žiema Europoje? Ar čia yra ko bijot? Aš manau, kad mes visi suprantame dabartinės prielaidas ir situaciją, tačiau Lietuvoje mes, kaip minėjau, turime jau iš seniau padaryta labai teisinga sprendima, tai yra Klaipėdoje LNG terminalą, kuris 100% užtikrins Lietuvą reikalingų kūrų tam, kad šią žiemą mes nešaltumėm. Taip, kūro kaina yra atskiras klausimas, tačiau jau jį diktuoja būtent rinkos tendencijos. Yra svarbiausia, kad Baltijos šalyse mes esame užsitikrinę, kad ši žiema bus tikrai stabili, būtent kūro apsirūpinimo pagrindais. Klausimų vis dar? O, taip, to jums duos mikrofoną. Esu Edgaras Vartotojas, kaip sakant, norėjau paklausti, kokia dabar projektuojama kaina bus nuo sausio pirmos dujų gamtinių. Nes dabar 77 centai, kiek suprantu. Bet apytiksliai bent, kiek galėčiau tikėtis, kokias pinigus mokėsiu. Mikrofoną pridėkit, kad visi girdėtų, ko klausat. Dar kartą norėjau jūsų paklausti dėl maždaug kainos apytiksliai, kokia bus gamtinių dujų kaina už kubinį metrą nuo sausio pirmos dienos. Čia apytiksliai, aš nežinau, čia vis laiką kinta, kaip sakys. Čia ta vieta, kur gali karjerą baigtis, jeigu nesuprognozuosiu. Nustatys kainą vertas, neturim verto, tai už jį kalbėti negalim, bet aš pasidalinsiu, ką aš matau rinkose, tai kad jum išverstys į maždaug suprantamus skaičius, tai prieš 2 metus dujos kainavo 20 eurų megavatvalandė. Nesvarbu, kas ta megavatvalandė, nes tai bus lyginamasis dabar pavyzdys. 20 eurų. Šiandien biržoje dabar, šiandien nedirba, bet penktadienį, atrodo, fiksavo 320. Įsivaizduojat, ne 10 kartų, 15 kartų. Tai namie, jeigu taip žiūrėt labai paprastai, tas skirtumas jisai neteina iki vartotojų iš karto visam dydyje, bet faktas, kad ašaugimai tose rėžiai aukti yra dideli. Klausimas bus, kiek valstybė norės amortizuoti, kiek bus pajėgė amortizuoti tą kainų augimą. Tai čia aš ne, kaip sakyti, ne politikas, bet įsivaizduoju, čia vat bus politinis būtent klausimas. Jeigu ką dabar yra filmuojama, paskui iškirpsim. Dar buvo klausimų. Taip, mikrofoną palaukit. Ir dar čia taip pat, taip. Labą dieną, su Darius iš Kauno. Du aspektai, vat, viceministrė kalbėjo apie vėjo parką. Kitais metais dar bus aukcionas, o kažkas, ko mes laukia. Vokiečiai pamatė, kad nėra dujų. Jie stato terminalų staigiai, dabar susidarino su aplinkosaugininkams, kad nereikia ten jokių aplinkosaugų dėl tų kažkokių krabų, ten dėl kažko. Jie daro, o mes kažko laukiam. Ir laukiam, ir lauksim dabar koncepciją dar antro parko. Nu, nelauk, daryti jau reikia. Dega, nu, jau viskas, jau kapiec. Plinta. Kitas klausimas dėl energetikos, va dabar buvo 2 gigavatai. Kodėl sustojo viskas? Mes statom vėjo parkus. Vėjo parkas, jis nėra pykinė gale, kad mes vis laikai vien nerosim, vėjas pučia, nepučia. Su vidurkiu nusitina apie 30%, tai nu, vidurkis gaunas per metus. Tai mums reikia realiai turėti daugiau pasigamint, kad, pavyzdžiui, kronį užkrauti ar kažką panašaus. Tai
gal visą, ar čia dėl tinklų, kad nepaveža, kame problema čia, kažkur čia šuo pakasas, kodėl stabdama. Ir dėl namų vartotojų, tarkim, bet aš žiūrėjau paramą. Didžiausia balų skaičius skiriama, jeigu iki 2 kW tik saulės elektrinius, tai didini galią savo namų, tarkim, link 10 kW, tu mažiau vis balų gauni. Tikimybė, kad tau finansuos kažkodėl mažiai, tai kaip tik reikia skatinti, kad daugiau žmogų statytųsi. Kad, pavyzdžiui, visas namų ūkis vasaros šiltuoju metu, nes Lietuvoje pusantro kart daugiau saulės mes gaunam, negu mums reikia tos energijos, bet tai yra vasara, kad pasidengtume poreikius. Ačiū. Gerai, trys geri ir dideli klausimai, labai teisingai iš tikrųjų, taip, tai gerai, po vieną. Dėl jūrinio vėjo, ar ne, kodėl atrodo, ar ne, kad mes trypčiame. Tai visų pirma, koncepcija pirmojo jūrinio vėjo parko yra patvirtinta jau 20 metais. Yra nuspręsta, kad valstybė atlieka visus reikiamus tyrimus. Jūra nėra taip, kad pieva va čia šalia mūsų palapinės, ar ne, kur viskas yra aišku, ar ne, kur statyti ir kaip statyti. Tai yra reikalingi tam tikri tyrimai, ar ne. Tyrimai reikalingi susiję su dugnu, tai yra koks yra dugnas ir kaip galima pastatyti tas elektrinės, koks yra poveikio aplinkai vertinimas, ir taip pat yra reglamentuota ir teisės aktais ir ne tik Lietuvos, bet ir europiniais. Tai šie visi tyrimai yra atliekami ir jie bus atlikti iki tų metų rugsėjo mėnesio, tam, kad vystytojai, kurie dalyvaus aukcione, jie jau turės visą vaizdą ir jie žinos, kad aš turiu štai tokias sąlygas, galiu eiti ir statyti. Tai yra pirmas dalykas. Antras dalykas su antro jūrinio vėjo parko koncepcija, kaip ir apskritai su pagreitintos tiek sinchronizacijos, tiek pagreitintos generacijos planu, tai vyriausybė išeis jau artimiausią mėnesį ir pristatys būtent kas ir kaip bus daroma ir tikrai tai bus procesai trumpesni ir greitesni tam, kad galėtumėm pasiekti tuos tikslus ir galbūt jūroje išvysti tuos vėjo malūnus galbūt ir greičiau negu 28 metai. Antrasis klausimas buvo susijęs su sausumos, su 2 gigavatais. Tai 2 gigavatai yra viena kvota 2 gigavatų įstatymai yra numatyta komerciniai sauliai, tai yra komerciniam saulės elektrinėms. Kiti 2 gigavatai yra įstatymai įtvirtinti būtent gaminantiems vartotojams. Tai yra kiekvienam namų ūkiu, kiekvienam žmogui, kuris norėtų pasinaudoti būtent saulės energiją ir susimažinti savo sąskaitas. Tai sustoja niekas nėra, saulės energetika sparčiai yra vystoma ir leidimų išduoti tam yra tikrai dabar jau turbūt virš 1 gigavato, kurie jau realiai yra statomi. Čia kartu su gaminančiais vartotojais, tačiau mūsų tinklas taip pat išgyvena tam tikrą transformaciją, kadangi stebėdami ir kitų šalių patirtį, įstatymiškai įvedam proveržio paketu tam tikrus naujus principus. Nenoriu čia labai detales technologinės nueiti, bet tai yra hibridinio prijungimo, nevienalaikiškumo principo pritaikymą, ką jūs ir minėjote. Ar ne? Vėjas ir saulė, jie veikia ne tokiu pačiu technologiniu principu. Ar ne? Tai tam, kad į tą patį tinklą galėtumėm integruoti daugiau, tai yra daugiau vėjo, daugiau saulės, tam ir pasiūlyti šie pakeitimai. Kas dabar vyksta, tai yra operatoriai perskaičiuoja tinklo galimybės pagal teisės aktus ir per rugsėjo mėnesį būtent pristatys savo žemėlapius ir pristatys, kokios yra tos tinklo galimybės. Ir trečią klausimą jau pamiršau. Dėl formos. Taip. Taip, tai energetikos ministerija yra pažadėjusi, jau šį vasario mėnesį mes turėjome daug diskusijų su Saulės asociacijom ir vystytojais ir su mūsų ir socialiniais partneriais dėl iš tikrųjų gyventojų didelio susidomėjimo Saulės energetika, kas iš tikrųjų džiugina mus labai. Tiek ant namų stogų įsirengti Saulės elektrinės, tiek įsigyti iš nutolusių parkų. Tai galiu pasakyti, dėl to konkretaus reikalavimo jis yra atlikęs iš senųjų struktūrinių fondų paramos taisyklių ir tikrai kitais metais, kai jau bus nauji kvietimai, tai bus peržiūrėta ir tikrai skatinimas būtų užsitikrinti tiek, kiek reikia
principas turėtų būti ne mažiau, o tiek, kiek reikia tam, kad kiek tas namų ūkis naudoja ir išnaudotų savo, savo poreikį pilnai ir ne, nesinaudotų tą papildomą elektrą iš tinklo. Dar trupučiu galiu vieną papildyti. Vieną dar. Prie to pačiu, tik tai kalbėjom apie namų ūkį, bet yra problema to, kad kai kurie namų ūkiai neturi pajėgumų ir žmogus turi pats prisidėti, jeigu jam neužtenka pajėgumų į namą atvesti. Ar kažkaip ministerija ar valstybė prisidėtų prie šito linijų atnaujinimo, pavadinkim taip, nes čia problema irgi yra. Gerai, jau čia Daiva 3 atremė, ketvirtam reikia padėti. Ne, iš tikrųjų, kadangi Ignitio grupė yra ir ESO, tai šiek tiek susipažinęs esu su ta dalim. Tai šiaip ESO, kai pasako, kiek kainuoja, tai jau nėra visa kaina. Tai ten yra jau mažiau nei pusė to, kas iš tikrųjų kainuoja. Tai jau ESO jau yra iš dalies reguliuojama ir paraminės sprendimas. Bet čia yra vėlgi, kur mes brėžiam tą liniją. Nuo kada jau klientas turi mokėti, nuo kada ne. Jeigu mes paimsim visą kvartalą ir visas privačių namų kvartalas norės pastatyti po 10 kW saulės, tai mes tą transformatorinę keisime kas 2 mėnesius ir vis į didesnį. Ir, nu, ir dėl saulės, aš tik, čia iš tikrųjų labai gera tema, aš labai norėjau šitą klausimą, bet aš visą laiką tik noriu, kad žmonės galvotų apie tai, kaip veikia energetikos sistema, arba bent suprastų prieš investuodami. Ir jeigu jūs turite namų ūkį didelį vartojimą vasarą dieną, kai kuomet yra didžiausios generacijos, ne, nebūtinai vasarą, bet, sakykime, šiltuoju metų periodu, viskas tvarkoja. Jeigu jūs, nes jūs dalį elektros susivartosite iš karto vietoj to, kad imti iš tinklo. Bet jeigu mes kalbame apie tinklą, kuris yra ribotas ir jo plėtra yra apribota pinigais, turiu meni, tai yra daiktas, kurį reikia plėsti, statyti arba su juo dirbti tokiu, kokius yra, mes turim savo suprasti vieną dalyką, kad mes norim tais keliais, aš kaip visą laiką duodu analogiją su mūsų keliais, mes jeigu statom magistralę, jeigu kiekvienas laidas laisvas yra magistralė, mes norim jį apkrauti kuo daugiau. Ir jeigu mes, va čia turbūt apeliuojant į tos gal 2 gigavatus, kurie nu, manęs po tiesybėj nenustebino, skaičių čia aišku galima diskutuoti, bet ką noriu pasakyti, jeigu visą tą kiekį mes, čia kažkas šneka dar su manim. Jeigu visą tą kelią mes paimam ir atiduodam saulį, tai mes apkraunam 10% tą kelią. Vietoj to, kad statytume galbūt kartu su vėju ir apkrautume 50. Ir tai yra didžiulis kaštų skirtumas. Mums, kaip, sakykime, kaip šaliai tinklo, išlaikančiai tinklą, kaip vartotojams. Tai aš sakyčiau, laik prioritetas yra, jeigu turime galią laisvą, turi būti hybridinė generacija, vėjas su saulė, jinai vieną kitą puikiai papildo, pikai retai kada susidengia. Tai yra puikus sprendimas, jeigu negalime, tai tada statome vėją ir jeigu ir vėjo negalima, yra daug tokių vietų, beje, Lietuvoje apie trečdalis Lietuvos teritorijos nėra tinkama vėjo vystymui, radarai, apsaugos zonos, kraštovaizdis, taip toliau, tada statom saulę. Bet turim visą laiką galvoti, kaip išnaudoti tinklą maksimaliai. Tai va tik toks, tik tiek norėjau pridėti ir iš dalies galbūt atsakyti klausimą. Ačiū už klausimus. Tuoj jūsų klausimą ir dar matau vienas, bet norėjau dar viceministrai vieną klausimą, kalbant apie procesų skubumą. Žinau, kad sulyginti pandemiją ir klimato kaitą nėra visiškai techniškai teisinga, bet vis tiek vaisto kažkokio, pavyzdžiui, skiepo vakcinos naujos įvedimų į rinką, mes turim skubos planus, kaip kuo greičiau pereiti visus biurokratinius procesus ir kuo greičiau įgyvendinti. Ar iš tikrųjų, kadangi jau tema yra apie mūsų ambicingumą ir drąsą, ar tie procesai yra jau įvesti ir ar iš tikrųjų vyksta taip greitai, kad jūs sakote, dar susitiksit pasitarti, kaip galbūt pagreitinsit procesus, ar nėra taip, kad juos jau reikia greitinti, o ne dar tartis, kaip čia juos pagreitinti? Tai mes jau pasitarėm ir padarėm. Tai vėlgi su tuo minėtų proveržio paketu yra iš tikrųjų eliminuoti tam tikri biurokratiniai dalykai, kurie anksčiau egzistavo, tarkime, ar ne? Mes norime daugiau saulės energetikos, tai teisės aktais mes išsprendėme šią situaciją, kad pavyzdžiui, saulės elektriniai pastatyti nereikėtų atlikti poveikio aplinkai vertinimo. Tai, nežinau, nuo pusės metų iki metų procesas, kuris anksčiau egzistavo. Taip pat sutrumpinti terminai, per kiek institucijos, operatoriai derina tam tikrus dokumentus, tam, kad vystytojai galėtų greičiau, aiškiau pagal standartinės procedūras kreiptis ir vystyti projektus, kuriuos jie gerai supranta ir gerai išmano. Tai
pats didysis paveikslas yra būtent reguliacinių, biurokratinių kliūčių, kurias mes identifikavome ir, ir išsamei su rinka aptarėme. Tai tikrai ačiū labai rinkos dalyviams, kurie prisidėjo, nurodant ar ne tos tokias jodasias ar ne vietas, kurios kaip ir trukdo. Tai tas yra padaryta. Dabar turbūt, kas vyksta irgi tarp ministerijų, turbūt jau antrinio reguliavimo dalykai, tai yra pasižiūrėti, ką dar gali kiekviena iš institucijų, kuri prisiliečia prie tų leidimų derinimo ir, ir pagreitinimo. Be abejo, mes turime suprasti, kad tarkime su tuo pačiu didžiuliu bumu, ar ne, kad ir gyventojų susidomėjusių saulės elektrinėmis, tai žmonės užplūsta ESO, ar ne, ESO taip pat dirba tie patys žmonės, ar ne, jų yra riboti resursai, tai dėl to mes taip pat peržiūrim operatorių, tai Litgrid ir ESO vidinės struktūras ir formuojam atsinaunančios energetikos centrus. Vieno langelio principu, kad būtų galima greitai, suprantamai, pagal standartinę procedūrą išsispręsti tą klausimą ir, ir, ir gauti atsakymą. Jūs turėjot klausimą. Ten dar yra, tad jūs trečias dabar, čia antras, jūs trečia. Taip, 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 čia pirmas, iš karto jo. Taip, tai du klausimai tada būtų, tai ar... Ar egzistuoja limitai vėjo energetikai, kaip, kaip minėjot, kad, kad yra saulės energija, ne, yra tie, tie 2 gigavatai, ir ar numatoma juos tada šalinti? Ir antras klausimas yra, ar yra kuriami projektai su vandenilio technologijų kuriais energijos kaupimui arba balansavimui? Tai gal pirmąjį klausimą aš tuomet dėl limitų. Limitai, man atrodo, egzistuoja visame kame gyvenime, iš tikrųjų. Tai tinkle kaip ypatingai yra tokia, tokia kategorija kaip, kaip limitavimas. Ir tai, aš turiu meni, ne tam tikras kvotas, kurios yra reguliacinės, o tai yra tinklo galimybės iš savęs, ar ne, prijungti kažkiek saulės, kažkiek vėjo ir visų kitų technologijų. Tai, kaip jau minėjau, šiuo metu tinklas yra perskaičiuojamas pagal naujus principus, kurie įvesti reguliavime. Tai reiškia, kad mes norėtume matyti daugiau, daugiau vėjo, kuris yra efektyvesnis, ar ne, daugiau hibridų, tai yra hibridas, tai yra... Paprastai paaiškinant, tai yra vėjas plus saulė prijungtas tame pačiame taške, tam, kad tas prijungimo taškas ar ne, ar ta linija būtų išnaudota efektyviau. Mums iš politinės pusės yra labai svarbu, kad tiek, kiek mes tinklo turime Lietuvoje, kad jis būtų išnaudojamas efektyviai. Tai reiškia, kiek generacijos galime pastatyti, nepaisant jau tų teritorijų, kur mes negalime statyti, ar ne, tai yra, ar tai būtų vanduo, ar tai būtų miškas, ar tai Natūra, ten 2000 teritorijos, kur tikrai negalime statyti, ar tai urbanizuotos teritorijos, tai, bet visur kitur, kur mes galime statyti, ar ne, ir kur tinklas leidžia, tai būtų maksimaliai tas padaryta. Dėl vandenilio galbūt aš perėsiu labai daug kalbų. Tai jūsų klausia, tai ką padarysi? Taip, tai dabar jeigu kalbam apie vandenilį, tai atskirkim dvi dalis, tai yra moksliniai projektai ir taikomieji projektai, mokslinis palikim šone, kalbėkim apie taikomuosius reiškia. Tai mes turim nuo praeitų metų sukurtą vandenilio technologijų platformą ir jos iniciatyva, čia energetikos ministerija, reiškia, buvo atrastas ir suformuluotas pirmą vandenilio vertės grandinė Lietuvoje. Ir ta pirma vandenilio grandinė yra susieta su transporto sektorium. Tai bus 4 kolonėlės, jos jiems elektrą iš tinklo, gamins vandenilį ir tas vandenilis galima bus panaudoti pagrindę sunkiajam transportui ir autobusam. Dabar, kalbant apie iniciatyvas, kurios būtų susietos su energetika, tai aš žinau tik tai vieną privačią iniciatyvą, tai Lietuvos energetikos institutas, KTU, VDU, Hema, Ambergridas, mes rengėme didelę paraišką, savo apimtim viršė 10 milijonų, į Europos komisiją ir mes norėtume vandenilį taikyti amoniako trašų gamybai, žalio amoniako gamybai ir taip pat energetikai, keičiant dalį gamtinių dujų vandeniliu. Tai yra taip vadinamos, aš nežinau, lietuviškai, gal maišymo technologijos, angliškai kas domintis, tai būtų blending technologies, tai įvesti tam tikrą vandenilio
kiekį į gamtinės dujas, tam, kad sumažinti CO2, tam, kad sumažinti gamtinių dujų importo poreikį ir kad taip palaipsniui pereiti nuo gamtinių dujų transportavimo prie vandenilio transportavimo. Taip pat toks paskutinė iniciatyva, kurią aš mačiau irgi energetikos ministerijos dokumentuose, tai modernizacijos fondo panaudojimas ir iki 30 metų, jeigu neklystų, yra 70 MW elektrolizės galios numatyta instaliuoti. Natūraliai kalba eina apie žaliai vandenilį, tai tada natūraliai mums reikės žaliosios elektros, tai tikėtina, kad tai bus susieta su tinklo balansavimu. Pridurkite, jeigu dar. Gerai, tai apie vandenilį turbūt ministerija minėta, tai pirmas akcentas, tai yra, ką jau pradėjom daryti, ar ne, kadangi vandenilis yra tam tikrai inovacija ir visas turbūt pasaulis, ne tik visa Europa, ieško savo kelio, ar ne, vandenilio tame, kaip sakant, renesanse, kas jau buvo minėta, kad jau ne pirmą kartą, ar ne, mes grįžtame apie, kaip Europa prie tos tematikos, tai pirmas žemiausiai kabantis vaisius, ką mes matome, tai yra transporto žalinimas, tai yra sunkiojo transporto, miesto autobusų žalinimo galimybę naudojant vandenilį. Tai būtent pirmasis 20 milijonų paramos, kuris iškeliauja rugsėjo mėnesį, būtent vyks šitas kvietimas, bus skirtas 4 stotelių, kaip minėta, įrengimų Lietuvoje, tam, kad būtų galima įrengti ir elektrolizės įrenginį ir turėti stotelę. Tai paskatins ir to transporto rūšių atsiradimą Lietuvoje toliau. Ką mes matome, tai yra puikiai išvystyta mūsų gamtinių dujų infrastruktūra. Mes turime jungti nesenai atidarytą su Lenkija, ar ne, ir mes turime galimybę eksportuoti vandenilį į kitą šalis. Tai kaip minėta, kad mes esame ambicinga šalis, užsibrėžusi iki 30-ųjų metų pasiekti energetinę nepriklausomybę per atsinaunančią energetiką. Ir tokiu būdu mes galime turėti atsinaunančios energetikos perteklių. Tai reiškia, kad mes galėtume eksportuoti ne tik tai elektrą, bet ir gaminti žalį vandenilį ir jį taip pat eksportuoti į tą šalis, kurios yra imlios žalio vandenilio panaudojimui. Žinokit, man atrodo, aš prisikalbėjau. Sakiau, užduokit savo klausimus ir va dabar ir užduodat. Dar yra čia buvo ir ten taip dar vienas žmogus. Aš turiu du klausimus. Vienas klausimas labiau apie Kruonį, kiek man žinoma, tai ten yra išnaudojama dabar tik pusę jo pajėgumo, vadinkim. Kokios yra, vadinkim, mintys apie jo panaudojimą balansavimui. O antras dėl to saulės elektrinių ir kiek aš žinau, dabar be poveikio aplinkai vertinimo saulę galima statyti tik iki 2 hektarų plotę. Tai čia pakankamai nėra didelės saulės elektrinės. Kodėl taip yra? Jo, apie Kruonį galiu papasakoti, ne kartą tekę lankytis, įspūdinga vieta. Taip, ten yra 4 agregatai iš 8, 4, kas vyresni turėtų atsiminti, kaip stabdė jų plukdymą Nemunu. Ir nepastatė iki galo, bet čia reikia atskirti. Kruonis veikia rinkos sąlygomis, pusė jo pajėgumų veikia rinkos sąlygomis, kita pusė dirba Litgridui kaip balansavimo įrankis. Ir nėra taip, kad jisai neišnaudojamas, jisai dirba daugiau negu dirbo prie atominės elektrinės. Čia tarp kitų irgi buvo atsimnų spekuliacijų, atominį uždarysim, Kruonį galėsim pakabinti spyną. Visiškai priešingai. Dirba daugiau negu bet kada anksčiau. Artimiausi planai 5 agregatas, jau yra vieša informacija, tai planas, aišku, didelės statybos, rimtos, sudėtingos, bet 3-4 metų bėgi realu, kad bus 5, vėliau galbūt ir 6-7. Vietos jam yra numatyta, jeigu Google Maps atsidarysit, pamatysit 4 vamzdžius ir dar tiek pat vietos šalia. Tai augimui vietos turim ir tai yra tikrai mūsų šalies didžiulis energetinis resursas, kurio kiti neturi ir su pavydu žiūri. Ir ką noriu pasakyti, jo svarba tik didėja, todėl kad kuo daugiau turėsim atsinaujančius, tuo daugiau turėsim to volatilumo. Ir tokie renginiai, na, džiugu juos matyti čia mūsų Lietuvos žemėje. Tai jo plėtra, aš manau, labai realus dalykas. 2 hektarai buvo ir klausimas. Taip. Dėl 2 hektarų, žinau, kad vyksta tokios diskusijos, tačiau tokio teisės akto nėra ir mūsų vertinimo jisai neatsiras.
dar buvo taip, tenai. Taip, sveiki, turiu klausimą viceministrei. Turbūt kalbėdami, apie energetiką, mes negalime nepaliesti aplinkosaugos, ar ne? Tai vat minėjot, kad dabar šiuo metu yra realizuojama saulės elektrinių, kurių ten bendras galingumas yra 1 megavatas, ar ne? Ir kaip žinia, saulės elektrinių gyvavimo laikas yra, na, prie geriausio atveju iki 30 metų. Tai vat jums klausimas, ar vyriausybė yra numačiusi, ką mes darysime su atliekomis, kurios atsiras po gyvavimo etapo. Nes dauguma saulės baterijų dabar rinkoje esančių yra pagamintos iš silicio, ar ne? Bet lygiai taip pat su atliekomis kaupiasi ir sunkieji metalai, tokie kaip arsenas, kadmis, švinas. Tai vat, ar yra numatytas kažkoks tai planas, ką mes darysime su atliekomis? Tai čia turbūt liečia ne tik saulės, bet ir vėjo energetika. Tai reiškia, kad apskritai vyriausybė vadovaujasi tos ciklinės ekonomikos principu, kad visa tai, kas yra instaliuojama ir na, kas su laiku bus keičiama ir modernizuojama, tai tarkim vėjo elektrinė atgyvens savo laikotarpį, ar ne, jinai bus pakeista į efektyvesnę, kai kurie vystytojai jau ir dabar tą daro, ar ne, kadangi technologijos patobulėja ir vėjo elektrinė gali generuoti daugiau galios, tai tokia tvarka bus numatyta ir būtent dėl perdirbimo ir tam, kad tos elektrinės generuotų maksimalų kiekį tos elektros, kiek mums reikia ir veiktų efektyviai, o ne naudojamos senos technologijos. Tai dėl to mes ir nesiorientuojame į kažkokių padėvėtų galbūt elementų instaliavimą Lietuvoje, kad ten kaip senų automobilių importavimą iš kitų valstybių. Mums yra reikalingi nauji, inovatyvus sprendimai. Viskas, su klausimais, ko... O, dar vienas yra. Ok. Trys klausimai dar būtų. Oho. Mes turim dar 14 minučių, tai... Užsiminėt apie automobilius. Ar yra planų pradėti galbūt subsidijuoti arba šiek tiek kompensuoti senesnių negu 2016 metų elektromobilių atvežimą? Kas galbūt padarytų tų elektromobilių prieinamumą didesnį. Ir per to paties, ar galbūt yra numanoma iš dalies kompensuoti naujų baterijų įsigijimą gyventojams, pavyzdžiui, kurie nori galbūt atnaujinti, tarkim, ten 2-15 metų elektromobilio bateriją, kad to automobilio ciklas jisai vėl gyvotų iš naujo. Ir trečias dar klausimas yra, kiek realu yra pritaikyti vandenilio technologijas esamiem vidaus degimo varikliam. Ar įmanoma, nežinau, o gal jau yra net tam tikrai, tarkime, kaip šit, conversion kitai, kurie galbūt leistų įdėti priedėlį į, tarkime, seną automobilį, kad jisai naudotų vandenilį? Šį kartą ne visi klausimai jums. Deja. Taip, tai dėl transporto dalies iš tikrųjų labai trūktų čia susisiekimo ministerijos šalia, kuri galėtų pakomentuoti konkrečius planus. Aš galiu galbūt iš savo pusės akcentuoti, į ką mes orientuojamės, tai yra į elektromobilius, ar ne? Ir į infrastruktūros įsidėgimą namuose, apskritai į išmanaus namo koncepciją, ten, kur išmanus namas, kur egzistuoja saulės elektrinė ant stogo, kur yra šilumos siurblys, kur yra galimybė turėti kaupimo įrenginį ir elektromobilio įkrovimo stotelę. Visiems šiems elementams energetikos ministerija yra numačius paramą, tai iki 2030 metų yra per 1 milijardą eurų. Ir atsižvelgiant į dabartinę situaciją, tai jau iki kitų metų pabaigos daugiau negu 500 milijonų eurų mes esame konkrečiai paskelbę kvietimų kalendorių, kada kokias paramas kviesime teikti paraiškas gyventojus, smulkųjį verslą, ūkininkus ir taip pat verslus. Tai ką norėjau pasakyti iš tikrųjų, kad elektromobilumas yra į tai, ką mes orientuojamės dėl vandenilio panaudojimo celių, turbūt galėtų kolega pakomentuoti geriau.
Tai jeigu kalbant apie tiesioginę konversiją, turim vidaus degimo variklių naudojantį automobilį, bandom jį grinai vandenilinį, tas yra neįmanoma. Dabar, kalbant apie vandenilinius automobilius, mes turėtume galvoti, kad tai yra tas pats elektromobilis, išskyrus, kad elektra yra saugoma ne baterijoje kaip elektronai, bet jie yra saugomi molekulėse ir po to konvertuojami į elektronus ir šilumą. Tai tiek. Dabar kalbant ar vidaus degimo varikliuose galima panaudoti vandenilį, taip galima. Yra taip vadinamos vandenilio įpurškimo sistemos, kurios leidžia pakeisti iki 10% kūro vandenilio. Jos taikomos, man teko matyti ir pardavime tų sistemų Kanadoje, Jungtinėse Amerikos valstijose. Bet sumažinimas kūro sąnaudų yra ten apie 10%, išmetimų taip pat apie 10%. Tai yra toks labai dalinis sprendimas, jeigu jūs turite seną automobilį ir dar turite reguliavimo sudėtingą ir norite pratesti jo ten gyvavimo laiką metus arba du. Tai Kanadoje tas buvo taikoma, nežinau, kiek tas pasiteisino, 5-7 metai atgal tas buvo gana populiaru, bet mano požiūriu tai labai ribotas sprendinys ir manau, kad vidaus degimo varikliai ir vandenilis nėra tarpusavio sugyvenamos technologijos. Ačiū labai už klausimus. Ir kalbant, jūs, Pauliu, labai gerą mintį paminėjot. Sakėt, kad jeigu norime mažesnių kainų, turime ant dviejų kėdžių sėdėti. Tai aš kaip labiau komunikacijos pusė atstovaujantis žmogus, man įdomu, ar jūsų visų nuomonė, ar pasiekia komunikacija paprastus vartotojus ir būtent tokia komunikacija, kokios yra, pavyzdžiui, sąlygos dėl saulės jėgainių, dėl kitų visų iniciatyvų, dėl kurių kiekvienas žmogus galėtų sėdėti ant dviejų kėdžių. Nes čia mes matome labai specifinių klausimų, vadinasi, žmonės domis, tikriausiai gal ir daro šitai, bet tai yra mažoji visuomenės dalis. Ir ar darom pakankamai? Ir ką reikėtų dar padaryti ir kas tai turėtų daryti, kad pasiektų visą šitą informaciją gyventojus ir mes padengtume tą savo Lietuvos plotą atsinaujinančiais ištekliais? Manau, geriausiai klausimą atsako, na, yra tų platformų ne viena, bet mūsų valdoma yra Saulės parka LT, mes atsidarom ir matom, kad ten viskas išparduota, vos tik įdedi parką, 2 dienos vėl nieko nebėra. Tai aš manau, komunikacija pasiekia, nepasiekia pakankamai pajėgumų pardavimui gyventojams. Ir čia jau yra aibė priežasčių. Viena jų turbūt pagrindinė yra, kad visą laiką vystytojam atrodo patraukliau, mažiau rizikų parduoti vienam dideliam įmonei, kompanijai ir nesivelti į visą tą vadinamą retailą. Ir jos galima suprasti. Tai vat, manau, kur mūsų yra pirmas darbas, tai yra sukurti skatimo mechanizmus pakankamai arba kažkur tai tą įrašyti akmenyje, kad tam tikra dalis generacijos turi pasiekti gyventojus ir sudaryti jiems galimybės investuoti juos. Tai čia jau kartu su reguliuotojus, su ministerija, tos temos yra gvildenamos ir aš labai tikiuosi, kad toje temoje atsispindės ne tik saulė, bet galimybė investuoti ir vėją. Nes vienaip ar kitaip, vis laik sakau, elektrifikacija, namų ūkių, šilumos sprendimų vartojimai žiemą auga ir labai greitai. Saulė mums neišspręs visų problemų, tai yra geras dalykas, bet tai nėra tas auksinis raktelis, kur vat, prisistatėm dabar ir turim sprendimą. Tai turim ieškoti diversifikuotų technologijų ir sudaryti visas galimybes jas investuoti. Tai tikiuosi, kuo anksčiau tą padarysim, tuo labiau paskatinsim vystytojus tokius dalykus statyti ir daryti. Daiva, dar jau turit kažką pridurti. Man atrodo, kad informacijos sklaida yra visada labai svarbi, ar ne? Ir atsinaunanti energetika, kaip minėjau, jinai dar visai neseniai buvo kaip alternatyva, ar ne, kažkokiai normaliai energetikai, galima tai pasakyti. Tai atsinaunanti energetika yra dabar visiškas mainstreamas, yra pagrindinis tikslas, yra tai, ką mes darome. Tai reiškia, kad kaip ir kažkada internetas ar ne atsirado mūsų visų gyvenime, taip ir mums teko pasidomėti ar ne, kur ten ką ten įsijungti, ten kažkoks ten mygtukas ar ne, kaip ten aktyvuoti dar kažką. Tai mes kiekvienas taip pat dabar turime tiek ir galimybes, bet tiek ir turbūt tokią asmeninę pareigą pasižiūrėti į save, į
kaip aš prisidedu prie klimato kaitos stabdymo tikslų, kaip aš rūšiuoju galbūt savo šiukšles ir ką aš galiu, ar ne, kaip aš galiu ne tik susimažinti savo elektros sąskaitas, bet kaip aš galiu taip pat ir naudoti žalesnę elektros energiją. Tai būtent tų priemonių tikrai dabar yra labai daug. Tai yra ir teikiama paramas ir pasikeisti taršų dujinį katilą, ar ne, į netaršų. Tiek tapti gaminančių vartotojų iš saulės, galbūt labai greitai ir iš vėjo, ar ne. Tai tų priemonių yra daug, informacijos yra taip, yra nemažai. Yra Lietuvos energetikos agentūra, kuri taip pat yra įstatymai pareigota būti tuo vienu langeliu, kuris teikia informaciją gyventojams, bet taip pat ir ministerija ir tikrai rinkos dalyviai organizuoja nemažai tokių įvairių akcijų, kurių metu siekiame informuoti, skleisti tą žinią ir tikrai esame atviri tą informaciją pateikti. Mes kalbam apie informaciją ir komunikaciją. Tai nėra visiškai tie patys dalykai, nes komunikacija turi labai aiškų tikslą. Tai yra pasiekti galutinį vartotoją ir žinutės siuntėjas kažkaip tai turi išmatuoti. Jūs sakot, kad žmonės taip pat patys turi pasidomėti, ieškoti tos informacijos. Tai ar čia nėra atsakomybės pirmas nusimetimas nuo komunikacijos žinutės siuntėjų pusės, permesti vartotojams? O antras dalykas yra, kadangi, pavyzdžiui, iškastinio kūro industrija ir aš pati, kadangi dirbu su sąmokslo teorijom, aš matau, kokio lygio ten eina propaganda. Jie per metus milijonus ar net milijardus investuoja tam, kad apskritai paneigtų klimato krizės faktą. Ir ar tada toks požiūris, kad, na, vartotojai turėtų patys paieškoti, patys pasidomėti, prisimti atsakomybės, ar jis atsveria tos propagandos einančios iš kitos pusės mastą? Aš manau, kad tai yra, na, dvipusė gatvė. Tai visuomenė, ar ne, ir valstybė, tai yra, na, kaip sakant, nėra atskiri dalykai iš savęs. Tai kai aš sakau, kad tų paramų, ar ne, tos informacijos yra daug, tai tiesiog reikėtų turbūt nepamiršti tuo domėtis, ar ne, ir taip pat yra labai svarbu, kad ta informacija, nuo jos nebūtų pavargstama, ar ne, dabar labai dažnai girdžiu tą naratyvą, kad na, mes pavargome nuo karo, pavargome nuo to, kad yra tos diskusijos apie aukštas kainas, bet tai yra mūsų realybė ir mes turime tuo domėtis ir domėtis tai, ką ir valdžia, ar ne, ką vyriausybė siūlo, tai kalbame apie tuos ir kompensacinius mechanizmus, ir atsinaunančios energetikos tas priemonės, tai yra mūsų pareiga ir tai yra absoliutus mūsų tikslas ir visa tai, už ką aš esu atsakinga, ar ne, tai aš manau, kad darau tai maksimaliai, kiek yra įmanoma tam, kad visuomenė gautų tą informaciją ir labai tikiuosi, kad tiek su rinkos dalyviais, tiek su gyventojais tas ryšys yra. Ir paskutinis klausimas, kadangi tema vėlgi yra apie drąsą, ambicingumą, aš manau, pritariu tą idėją, kad Lietuva nėra maža agrarinė valstybė. Mes turim daug potencialo įvairiose srityse. Ir kalbant apie klimato kaitą, vienas laukė nėra karys. Tai net jeigu mes visą Lietuvą staiga pereisim ant atsinaujinančių išteklių ir taip toliau, ir būsim labai žali ir draugiški klimatui, tarptautiniu mastu tai nebūtinai gali daug reikšti, nes mes nesame netgi didžiųjų teršėjų sąraše. Tai mano paskutinis klausimas, norėtųsi kažkaip optimistiškai užbaigti, ką gali padaryti Lietuva tarptautiniu mastu, nors mes nesam didžiausi teršėjai. Tai dar jau nuo jūsų pradėkim, nes mažiausiai dabar kalbėjot. Tai aš manau, kad viceministrė jau prieš tai atsakė, mes galime instaliuoti labai daug atsinaujinančios energijos, ją turėti jos perteklių, gaminti žalį į vandenilį ir tada padėti kitiem visiem atsikratyti CO2 išskiriančių dujų technologijas. Reiškia. Tai toks kelias būtų pats paprasčiausias, dabar mes didinkim atsinaujinančią energetikos pajėgumus, mažinkim jos kainą, gaminkim vandenilį, eksportuokim, sukurkim naujas darbo vietas ir naujas technologijas. Pauliau. Europoje, man atrodo, situacija labai aiški. Ir reikia, nu, aš nebijau bent jau savo pripažinti, kad energetika Europoje nėra
klimato kaitos šiuo metu subjektas, energetika yra subjektas nepriklausomybės, nebūti šantažuojamu, nerizikuoti prarasti ekonomikos kaip po tokios, neturint pakankamai energetinių resursų. Tai aš manau, Europa pasidarys labai didelės išvadas ir jau darosi, matydama su kokiu partneriu draugavo. Ir tarp kitko prasigyveno irgi neblogai per tą laiką, dujas gana pigiai tiekdavo, galima padėkoti už tą laikotarpį, bet tam atėjo pabaiga. Tai aš manau, Europa nueis nuo angliavandenilių iš esmės dėl to, kad mes patys jų neturime. Tai ar kaimynas rytuose, o gal eis po to dujos iš, nežinau, Alžyro, dar kažkur, o gal laivais, mes vis tiek prie kažko turėsim būti prisirišę. Reiškia, turim nueiti nuo šito ir tas įvyks, tas prisidės ir prie klimato kaitos. Čia jau, manau, antrinė priežastis yra mūsų regione. Ir aš tai tikiu šviesum rytojum, svarbiausia mums rasti energijos ir jos pilna va visur, ir pučia, ir šviečia, o kai sutemsta ir tyla padės dar su vandeniliu. Žodžiu, turim visas dedamasis. Taip, Daiva. Tai labai prisidedu prie tos minties, kad iš tikrųjų... Lietuva yra ta šalis, kuri žinojo ir žino, kas yra jos draugai, ar ne, kas yra jos kaimynai. Tai tas jau yra mums pliusas ir mes tokius principinius labai svarbius sprendimus esame padarę energetikoje. Ir kai sakom, kad kažkas vadina mus maža agrarinė valstybė, ar ne, tai mes esame maža valstybė, kuri yra padariusi didžiulius energetinius projektus. Pradedant Klaipėdos LNG terminalą, taip pat paminint jungtis su Švedija, su Lenkija, kurios mus jau leidžia dabar nebūti energetinė sala ir būti sujungtiems su Europos Sąjungos šalimis, tai yra labai svarbu. Mes jau esame tame žemėlapyje, mes jau turime visas prielaidas, kuo greičiau išeiti iš Rusijos-Baltarusijos elektrožiedo ir sinchronizuoti su Vakarų Europa. Turime visas galimybes statyti jūrinius vėjus ar ne, sujungti juos su kitomis šalimis ir turėdami atsinaunančios energetikos perteklių, eksportuoti tą perteklių į kitas šalis ir taip tai yra žalioji energetika ir klimato kaitos stabdymas, tai yra tapo tokiais, kaip sakant, petys į petį einančiais draugais ir man dėl to yra labai, labai džiugu. Tai ačiū visiems už klausimus, ačiū diskusijos dalyviams energetikos viceministrei Daivai Garbaliauskaitei. Ačiū. Labai gerai. Ačiū Lietuvos energetikos instituto vandenilio energetikos technologijų centro vadovui Dariui Milčiui. Ačiū Ignitis grupės inovacijų vadovui Pauliui Kozlovui. Taip, o užbaigiant tiesiog norėtųsi dar tema greitai vieną dalyką pasakyti, tai yra, kadangi Ukrainoje vyksta karas, kurį sukėlė Rusija, ir kaip matote, tas karas persiduoda į mūsų kasdienį gyvenimą daugybę įvairiausių skirtingų kelių, tai tam, kad kitame čia susitiktume jau be karo Europoje, tai padėkim Ukrainai, skleiskim čia žinę, paremkim kiek kas gali ir gal kitame susitiksim visai kitom aktualiom ir visai kitom nuotaikom. Ačiū, kad atėjote.